Labas visiems, kas manęs klausosi. Šiais metais tęsiu skaitimus metų pasakos. Skaitysiu pasakų ciklą lietuviškos pasakos Daukanto šviesoje, skirtą Daukanto metams. Pradžiai po kelias Daukanto pasakas iš knygos Žemaičių pasakos, o toliau įvairias lietuviškas. Taigi malonaus klausimo. Lapė ir ožys. Lapė nuėjusi pas ožį sakanti, eik į medį trobos statytis, nes bus didžiai didelis peigai. Nuėjęs statasi, gaidys atėjęs, prašančių, padėk statytis, nes bus didelis peigai. Gaidys atsakė, aš į kerpės įsikasiu, man nebus šalta. Atėjusi keulė, lapė prašanti, padėk statytis, nes bus didelis peigai. Atsakusi keulė, aš įsikasiu į žemę, man nebus šalta. Atėjo žasinas, prašanti lapė, padėk statytis, nes bus didelis peigai. Atsakė žasinas, mano didelės yra plunksnos, neperšals. Atėjo zuikis, lapė prašanti, padėk statytis. Atsakė zuikis, mano gaurai tankus, man bus nešalta. Tai panuodų statančių ir pastatančių, gyvenančių. Ir atėjo žiema, šalta, speigai dideli, nebegali niekame niekas patvertis. Taip ir atėjęs gaidys prašas, kad įleistų į trobą. Lapė sakanti, juk sakėjai, įsikasi į kerpės, nebus šalta. Na, jei aš neleidžiu, tai aš atkasiu pamatus, iškasiu ir jūs nušalsit, ir aš nušalsiu. Ir leidusi. Paskui atėjo žasinas, sakas, įleisk mane, lapelė, įleisk mane, nes jau nušalsiu. Juk sakėjai, mano plunksnas didelės, neperšala. Jei jūs manęs neleidžiat, aš kiminus ištrauksiu iš sienos. Na, eik. Paskui atėjusi keulė, sakanti, įleiskit mane, šitą jau nušalsiu, susimylėk, nes jau nebegaliu išturėti, baigiuosi. Juk sakėjai, mano širiai lygi ir nebus šalta. Jei jūs manęs neleidžiat, aš pamatus iškinėsiu ir jūs nušalsit ir aš. Na, eik jau. Paskui atėjo zuikis, sakas, įleiskit mane. Tu juk sakėjai, mano gaurai tankus, neperšals. Susimylėkit, nebegaliu be išturėti, jau nušalsiu. Jei jūs manęs neleidžiat, aš imsiu su kojom ir aš mušiu, nušalsiu. Ir aš, ir jūs. Na, po to gyveno anie visi patogiai ir šiltai. O taip didelis peigai buvo, o taip daug buvo vilkų. Išalkė vilkai valgyti. Taip anie eis į tą trobą, niekaip negali įeiti. Vieną vilką visi suėmė ir įstūmė. Kai tik tas vilkas įėjo, ožys ėmė su ragais ir prirėmės, avinas vėl su ragais badas, o ta lapė visi akis vandenį liejanti, o tas gaidys ant pečiaus paliekęs, kad kada aukš. O tas žasinas tam vilkui visi kenklė su snapu kerpa. Taip, ana, ožys paleidęs, tas vilkas puolęs laukon, sakas, kad tik jūs mane paleidot. Išėjęs laukon, sakas, jau tik gyvas belikau, kai tik įėjau į vidų, toks žmogus ir privertė mane prie sienos. Kalvis su kūju duoda su vėjo su žirklėm kerpa, o tokia moteriškai akis vien vandenį lėja. O toks kaip raguotas ant pečiaus palipę sako, paduok šman. Tas, kur sakė, žmogus buvo. O žys, kur sakė kalvis, buvo avinas. Kur sakė su vėjas kerpa su žirklėmis, tai buvo žasinas. Kur sakė taip kaip raguotas, tai buvo gaidys. Kur ant pečiaus palipęs, kad įėjęs, jau sakas, kad mane tam būtų padavę, tai jau nebebūčiau gyvas likęs. Kol gyvas būsiu, toliai minėsiu ir nebeisiu niekados. Liūtas ir lapė. Liūtas buvo susirgęs, tad visi žvėrys ėjo lankyti savo karaliaus. Kuris tik tai nueidavęs, tą suplėšydavęs. Tad ir lapė ėjo lankyti. Sustojusi krūmelį, pradėjo šnekinti savo karalių. A liūtas pradėjo anai sakyti, dėl ko neini artin? Ana atsakė,
Matau daug pėdų įeinančių, o ne vieno išeinančio. Apie šunį, kuris buvo vardu Binza. Buvo šuo pas gerą šeimininką. Ir ta šuo taip dideliai buvęs geras ir stiprus. Taip ta šuo, kaip paseno, paliko niekam nebevertas. Šeimininkas gailėjo seną kartį ir išvarė iš savo namų. Ta šuo nebegauna niekame ėsti, išalko. Bevaikščiodamas sutiko vilką. Tas vilkas pradėjo sakyti šuniui vardu Binza. Binza, koks tu stiprus pirma buvai, dėl ko dabar nebesi stiprus? Anas pradėjo sakyti, kad mane šeimininkas išginė, nebeduoda man ėsti, kur bebūsiu silpnas. Tas vilkas pradėjo sakyti tam Binzai, ar tu nori, sako, aš tave vėl atitaisysiu, kad tu paliksi geras. Anas atsakė, noriu, mielai, kad atitaisytum, kaip norint. Tas vilkas pradėjo sakyti Binzai, kad tavo šeimininkė išeis rytą šieno grėbti ir įsineš su savimi mažą vaiką. Taip kaip ana pasodins tą vaiką ant žemės, aš ana pagausiu ir nešuos. O tu būk netoli krūmelio ir iškratyk nuo manęs tą vaiką. Tu būsi laimingas. Bet tas vilkas klausė šunies, ką man už tą gerą duosi? Tas šuo atsakė, kad mūsų bus banketas, tad tu ateik. O aš tau duosiu už tai mėsos ir kaulų, pavogdamas nuo virėjo. Tai panuodo ir sutarė. Ryto metai išeina šeimininkė vaikų nešina ir šeimyną šieno grėbti. Kai ta šeimininkė tik tai padėjo tą vaiką ant žemės, to jau atbėgęs vilkas pagrobė tą vaiką. Ta šeimininkė tik pamatė, kad jau vilkas vaiką neša, pradėjo šaukti. Tai Binza išgirdo, krumelį būdama šaukiant ir nas atsiliepė sulojo. Ta šeimininkė pradėjo siundyti, sakydama, Binza, gink vaiką. Tas Binza bėgo stačiai nuo to vilko ir iškratė nuo vilko tą vaiką. Ta šeimininkė tokia patenkinta tuo šunim ir paliko per tai laimingas. Atėjo banketas. Per tą banketą atėjo vilkas. Ir Binza aną pamatė. Pasisveikino nuodu ir pradėjo Binza sakyti vilkui. Pasilūk, kiek sako, vakaro. Tas vilkas sulaukė vakaro. Binza pradėjo nešti tam vilkui mėsos ir kaulų, pavogdamas nuo virėjo. Tas vilkas jau priėdė mėsos ir pradėjo prašyti gerti. Tas Binza nam sakė, eikim į vidų, aš duosiu alaus. Tas vilkas pradėjo sakyti, kaip aš eisiu, rasit mane pamatys. Tas Binza sako, nepamatys, visi girti yra. Vilkas paklausęs ir įėjo į trobą. Binza atnešė nam gerti pilną gorčių alaus. Anas ir išlakė visą. Kai tas vilkas apsigėrė, pradėjo Binzai sakyti neiškentėjęs. Na, jau tiek šauksiu, nes tie žmonės dainuoja ir anas nebeiškentė, nori dainuoti. Tas Binza sako, nedainuok, nes tu neprisitaisysi prie žmonių balso. Anas nebeiškenčia, pradėjęs kaukti. Ir išgirdo tie žmonės ano balsą, pradėjo ieškoti. Ir atrado už pečių, ir pradėjo aną dideliai mušti. Taip anas vos be išbėgo iš trobos, vos be gyvas paliko. Tas vilkas dideliai supykęs ant Binzos, kada rabaisiai sumušė ir vos gyvas be paliko. Binza sako, ar aš nesakiau, kad nešauk? Nes nepritaisysi balso. Vilkas neklausė, ką Binza sakė ir pabėgdamas pasakė. Rytą bus byla ir liepė ateiti liudytojais vedinam. Tas Binza pavadinęs katiną gaidį ir pats, o vilkas pavadinęs mešką šerną ir pats. Paskui vilkas laukė ateinant Binzo su liudytojais. Laukė, laukė, nesulaukė. Tada vilkas liepė mešką lipti į eglę. Ta meška kai lipo ir pamatė ateinant anuos, pradėjo sakyti vilkui, kumeli, ateina baisūs kapotininkai, vienas su durklu nešinas, antras būgna muždamas ir sušoko, ar yra kas, o trečiasis akmenis rinkdamas. Pradėjo sakyti vilkas savo liudytojams, slėpkimės, nes nebus gerai.
Tas vilkas įlindo į laužą, šernas į skruzdyną, o meška eglėje. Anieka atėjo prie vilko po tą eglę, kur buvo sutarę sueiti, tam šernui skruzdė įlindo į užpakalį ir pradėjo dideliai kasti. Anas, neiškentėdamas to skausmo, pradėjo su uodega skruzdyną plakti. Tas katinas įsistebėjo, kad ten kuša kažikas, anas manė, kad pelė. Tik tai kaptų žodegos, tas šernas bėgti, o gaidys buvo šalia maisto skruzdyno. Anas pasibaidė ir įlėkė į eglę sakydamas, paduok šiam. Ta meška iš tos eglės ant laužo, kur buvo vilkas įlindęs, nukrito. Tas vilkas iš to laužo bėgti, meška paskui vilko, o šie ir paliko vieni ir laimėjo bylą. O dabar prašom pasiklausyti lietuviškų pasakų. Devyni broliai ir jų sesuo Elenytė. Buvo devyni broliai ir sesuo Elenytė. Tėvai mirdami paliko sūnums po kumelį, o dukteriai kumelę, šitų devynių kumelių motiną. Netrukus broliai išjojo į karą. Elenytė atliko namie viena. Ilgai jį laukė brolių. Praėjo devyneri metai. O jų kaip nėra, taip nėra. Tada jį pasikinkė savo kumelytę ir išvažiavo brolių ieškoti. Važiuoja, važiuoja ir nežino, ar toli dar jos broliai. Ėmė Elenytė ir užgėtojo. Sužvenk, kumelėlė, sužvenk, jūtberėlė, kur tavo devyni sunelė, ten mano devyni broleliai. Sužvingo, kumelėlė. Ir Elenytė iš tolo, iš už 100 mylių, išgirdo devynių kumelių žvengimą. Elenytė nuvažiavo į tą pusę. Važiuoja pro didelį mišką, žiūri, atbėga kiškelis ir sako, Elenyt, pavežėk mane, atsivėjo šaulys su skalikais. Elenytė paėmė kiškelį ir įsidėjo į vežimą. Skalikai prabėgo pro šalį. Važiuoja jį toliau ir privažiuoja laumė. Laumė šliaužia geldoje, kiaulę pasikinkius, žarnomis įsivadėlėjus, bjauriais karmalais apsitaisius. Važiuoja jėdvi toliau ir privažiuoja dvi upes. Laumė sako, Elen, Elen, einam pasimaudyti, šitą upę pienų teka, na upę krauju verda. Kiškelis sako, Elenyt, neklausyk Laumė, šitą upę krauju verda, ana upę pienų teka. Laumė perpikus griebė ir išsuko kiškeliui kojytę. Bet Elenytė nepaklausė Laumės ir nėjo maudytis. Važiuoja toliau ir vėl privažiuoja dvi upes. Laumė vėl šaukė, Elen, Elen, išmaudytis, šitą upę pienų teko, aną upę krauju verda. Kiškelis vėl sako, Elenyt, neik, šitą upę krauju verda, aną upę pienų teko. Laumė perpikus išlaužė kiškiukui kitą kojytę, o Elenytė paklausė kiškiuko ir nėjo maudytis. Važiavo jiedvi toliau ir vėl privažiavo dvi upes. Kiškiukas vėl neleido Elenytės maudytis. Laumė išlaužė jam trečią, paskui ir ketvirtą kojytę. Galų kale nusuko jam galvytę ir kiškiukas numirė. Elenytė ir Laumė vėl privažiavo dvi upes. Laumė vadina Elenytę kraujo upę jie maudytis. Dabar nebebuvo kam Elenytės perspėti ir ji nuėjo su Laume maudytis. Laume greičiau iššoko iš upės, užsivilko Elenytės drabužius ir įsisėdo jos vežimą. Elenytė nebuvo ką daryti. Ji turėjo virktis Laumės karmalais, įsisėdo geldon ir važiuoja. Laumės storų balsų sugėdojo. Sužvenku melėlė, sužvenku ir berėlė, kur tavo devyni sūneliai, ten mano devyni broleliai. Kumelėlė nepaklausė Laumės ir nesužvingo. Tada Laumė liepė Elenytei pagėdoti. Elenytė sugėdojo ir sužvingo kumelėlė. Tuoj sužvingo ir devyni kumeliai, jau visiškai netoli. Laumė ir nuvažiavo į tą pusę. Netrukus apie dvi įvažiavo brolių kieman. Broliai Laumės nepažino. Ji vilkėjo Elenytės drabužiais ir broliai manė, kad čia jų sesuo, tik labai stebėjosi. Elenytė buvo labai graži, o šitoji tokia baisi, trūta. O čia mano piemenė, pasakė Laumė ir parodė broliams Elenytę.
Iš veidelio jie atrodė broliams panašiai seserį ir jie norėjo priimti ją į savo rūmą, bet laumė neleido, liepė į naktį arklius ganyti. Broliai įsivedė laumę į vidų, už stalo pasodino, midum vinų girdė, o Elenytė nuėjo arklių ganyti. Ganydama arklius jį verkė ir gailiai dainavo. Laumė ragina midų vyną geria, brolių seselė žirgelius gano. Paskui žiūrėdama į mėnesio pilnatį vėl uždainavo. Oi, mėnulį, mėnulėlį, pasakyk man jaunai, ką dangui veikia mano tėveliai? Ir mėnulis jai atsakė. Tavo tėvelis midų vyną geria, tavo motutė šilko gijas daro. Laumė ragana išėjo priebutį ir suriko drūtų balsu. Tavo tėvas mėšlą mėžė, tavo močias kiedras renka. Išgirdo brolį Elenytę dainuojant. Jiems labai patiko tos dainos. Ir kitą naktį vyresnysis brolis nuėjo draugė arklių ganyti, jos dainuojant paklausyti. Bet jis greit užmigo ir nieko negirdėjo. Kitą naktį vėl nuėjo kitas brolis. Tasai taip pat užmigo ir negirdėjo dainuojant. Taip ėjo visi broliai iš eilės. Bet ne vienas nieko negirdėjo. Galiausiai išėjo jauniausias brolis. Nuėjęs atsigulė ir apsimetė miegas. Tada Elenytė, kaip kas nakt, pradėjo verkti ir uždainavo. Laumė ragina midų vyną geria, brolis seselė žirgelius gano. Kai Elenytė baigė dainuoti, brolis jai sako, paieškok man galvą. Elenytė ieško jam galvą, o iš jos akių ašaros ant jo galvos krinta. Tik tai kažkas sužibo ant jos rankos ir brolis pažino Elenytę žiedelį, kurį jai buvo motutė palikus. Brolis nustebęs paklausė, iš kur tas žiedelis? Elenytė viską jam apsakė. Rytojaus dieną broliai ištepė kumelę degutu ir pastatė prie durų. Paskui nuėjo pas laumę ir sako, einam seselę po sodą pasivaikščioti. Laumė išėjo, pamačiusi prie durų arklį suriko, kokį čia toji kumelė stovi. Broliai sako, sušerk jai sesę su ranka, tai nueis. Laumė sušėrė kumelį ir jos ranka prilipo. Broliai sako, šerk su kita ranka, tai toji atšoks. Laumė sušėrė ir kita ranka prilipo. Tada jis spyrė su koja ir koja prilipo, spyrė su kita ir kita prilipo. Broliai sako, šerk seselė su pilvu, tai išsoks rankas ir kojas. Laumė sušėrė ir visa prilipo. Tada broliai sako kumeliai, nešk kumelėlę, laumė ragana, kur saulė neužšviečia ir vėjas neužpučia, kur joks žvėris neužeina ir joks paukštis neužskrenda. Paskui vynų upėje nusimaskok, šilko pievoje išsivartyk ir pargrįš namo. Kumelė taip ir padarė. O broliai ir sesuo laimingai gyveno ir dabar tebe gyvena, jei dar nenumirė. Mildutė. Gyveno senelis ir senelė ir turėjo dukterį Mildutę. Senelė numirė ir paliko Mildutę į savo karvytę. Senelis netrukus vedė antrą kartą ir paėmė pačią, laumę raganą. To jie atsivedė su savimi tris dukteris. Vyresnioji buvo viena akimi, antroji trimis, o jauniausia keturiomis akimis. Laumė labai nekentė savo podukros Mildutės ir vis varydavo ją laukan galvijų ganyti. Vieną dieną, genant Mildutę į galvijus, pamatė jie įdavė pundelį linų ir prisakė, kad lik vakaro ganydama juos suverptų ir audeklą išaustų. Išginė Mildutė laukan ir verkė. Tikėmė ir prakalbėjo jos karvytė. Neverk, Mildutė, paimk linus, ikiš po vieną mano ausį, papūsk ir viskas bus padaryta. Ikišo Mildutė linus pro vieną karvytę ausį, papūtė ir išlindo pro kitą ausį viskas suverkta ir suausta. Vakare parginė Mildutė galvijus namo ir parnešė visą rietimą gražios ir plonos drobės. Kitą dieną įdavė laumė Mildutė du pundelius linų. Prisakė juos suverkti ir suausti ir kartu išleido laukant savo vienakę dukterį. Pažiūrėti, kaip Mildutė suverks tik daug linų
ir priaus tiek drobės. Paganius truputį, Mildutė sako Laumės dukteriai. Duok, aš tau paieškosiu galvą. Beieškodama Mildutė gėda. Užmiega, miega viena kelia. Ėmė ir užmigo Laumės duktė. Tada Mildutė greitai paėmė linus, įkišo pro vieną karvytę sausį ir paputė. Kai Laumės duktė nubudo, viskas Mildutės buvo jau suverkta ir suausta. Vakare parginus galvijus namo, Laumė išlupo savo dukterį, kad nematė, kaip Mildutė verpė ir audė. Trečią dieną Laumė išleido su Mildutė ganyti savo triakę dukterį. Paganius truputį Mildutė ir jai sako, duok, aš tau galvą paieškosiu. Beieškodama Mildutė ėmė giedoti, užmiega, miega viena kelia. Viena akis merkėsi, merkėsi ir užmigo. Mildutė vėl dainuoja, užmiega, miega antra kelia. Užmigo ir antrakis, o Mildutė dainuoja toliau, užmiega, miega trečia kelia. Kai užmigo ir trečia akis, Mildutė paėmė linus, įkišo pro vieną karvytę sausį, paputė ir išėjo pro kitą ausį, viskas suverkta ir suausta. Nubudus Laumės duktė rado visą rietimą audeklo, o vakare parginus galvijus namo, gavo lūpti nuo močios, kad neišsaugojo. Rytojus dieną Laumė išsintė saugoti savo dukterį su keturiomis akimis. Mildutė ir jai ėmė galvą ieškoti ir uždainavo. Užmiega, miega, viena kelia. Užmigo viena akis, paskui kita ir trečia. Taip užmiršo Mildutė pasakyti, kad užmigtų ketvirta akis. Kai nuėjo Mildutė prie karvytės, įkišo linus pro vieną ausį ir paputė, išlindo pro kitą ausį ir rietimas audeklo. Laumės duktė nemiegodama viena akim viską matė ir parginus galvijus namo pasakė močiai. Užsipuolė Laumė ragana senelį, kad papjautų Mildutės karvytę. Išgirdus, kad jos karvytė ketina pjauti, Mildutė nuėjo tvarto ir apsikabinusi ją ėmė verkti. Karvytė jai sako, neverk Mildutė, pjaus mane, tegu savo pjauna, tau reiks manų žarnas daryti. Bet darydama žarnas, rasi juose aukso obolėlį ir aukso žiedą. Ta obolį ir tą žiedą įkask tėvo daržėje į žemę. Mildutė žarnas darydama rado obolėlį ir žiedą. Įkasė daržėje į žemę. Kitą dieną vietoj obolio išdygo obelis su aukso oboliais, o vietoj žiedo atsirado aukso šulinys su žaliu vynu. Niekas negalėdavo pasiraškyti nuo tos obels obolių, kai tik prieidavo artyn, tuo šako su oboliais kildavo aukštyn. Taip pat ir vyno iš šulinio niekas negalėdavo pasisemti. Kai tik įkišdavo kibirą, vynas tuo slūkdavo gilyn. Tik tai viena Mildutė galėdavo pasiraškyti obolių ir pasisemti iš šulinio vyno. Užtat Laumė dar labiau jas nekentė ir nuo pat ankstumos varydavo ją laukan galvijų ganyti. Vieną kartą važiavo pro šalį karalius ir pamatė Mildutę ganant galvijus. Labai karaliui jį patiko, nes buvo labai graži. Po kelių dienų atvažiavo tas karalius Mildutė pirštis. Senelio nebuvo namie, o Laumė pavožė Mildutę po kubilų ir paslėpė kamarui. Karalius tuoj klausė, kur jų gražioji duktė, jis atvažiavęs į pirštis. Laumė greituoju aptaisė savo vyresnėje dukterį ir pakišo karaliui, bet šis jos nepriėmė, sakydamas, kad ne ta. Aptaisė antroje, bet ir tą karalius išpeikė. O kai įvedė Laumė trečiąją dukterį su keturiomis akimis, net nusigando karalius. Tokia baisi buvo. Supykęs ant Laumės pasakė, kad jeigu nerodys gražiosios dukters, tai nukirsės jai galvą. Nebėra kas Laumei daryti. Išėjo į kamarą visą perpikusi, atvožė kubilą ir suriko. Paskrebelė, papečkėlė, lysk iš po kubilo. Ir tyčiai ir įvedė pas karalių Mildutę, visą apiplyšusią ir nepraustą. Bet kai tik pamatė ją karalius, tuoj pasakė, šita man patinka ir noriu ją paimti už karalienę. Užsakė karalius siuvėjams, kad pasiūtų rūbus kuo gražiausius ir naujas kurpes.
viską atsiuntė Miltutei ir liepė, kad apsitaisiusi lauktų jo atvažiuoja. Bet laumė vėl pavožė Miltutę kamarui po kubilų, o jos rūbais apvilko vyresnėje dukterį ir naujomis kurpėmis apavė į kojas. Bet kojos buvo per didelės, tai laumė kirviu jas aptašė, paskui vargais negalais įkišo į kurpes ir laukė karalius. Atvažiavo karalius, įsodino jaunoje karieton ir važiuoja į jungtuves. Važiuoja per gyrę, nusileido medį gegužę ir užkukavo. Kuku, ponas karalius, kuku, ką tu čia veži? Kuku, ne savo mergelę, kuku, laumė ragana. Kuku, pasižiūrėk tik, kuku, pilna karieta, kuku, juodo kraujelio. Sustojęs karalius pasižiūrėjo ir rado pilno karietą kraujo. Karietui sėdėjo ne Mildutė, bet laumės raganos duktė. Liepė išmesti ją laukan, sugrįžo atgalios ir užpūrė laumę, kad atvestų Mildutę. Laumė greitai aptaisė antrąją dukterį ir išleido. Bevažiuojant per gyrę vėl gegužė užkukavo. Kuku, ponas karalius, kuku, ką tu čia veži? Kuku, ne savo mergelę, kuku, laumė ragana. Kuku, pasižiūrėk tik, kuku, pilna karieta, kuku, juodo kraujelio. Karalius liepė išmesti iš karietos ir tą laumės dukterį vėl sugrįžo atgalios ir reikalauja duoti jam Mildutę. Aptaisė laumė trečiąją dukterį ir išleido, bet kai važiavo per gyrę, užkukavo vėl gegužė ir sugrąžino karalių. Užpyko karalius ir sakė nukirsęs laumė į galvą. Bet neduosianti gražiausios dukters, nebėra kas laumiai daryti. Atvožus kubilą suriko ant Mildutės, kepelė, papečkėlė, lysti iš po kubilo. Aptaisė Mildutė karalius ir išvažiavo į jungtuves. Kai važiavo vieškeliu, tai aukso obelis ir vyno šulinys paskui Mildutę sekė. O kai važiavo per gyrę, tai gegužė kukavo. Kuku, ponas karalius, kuku, tai dabar veži, kuku. Tai savo mergelė. Po vestuvių karalius su Mildute ilgai ir gražiai gyveno. Ragana ir jaunukas. Buvo senelis ir senutė, turėjo jie vaiką, vardu Joną. Senutė netrukus numirė ir senelis paėmė savo kitą pačią. Pamotė nemylėjo jaunuko ir dažnai muždavo. Senukui pagailo savo vaiko, tai užsodino jį ant lentos ir paleido plaukti po ežerą. Atnešęs valgyti jį šaukdavo. Jonuk, Jonuk, išplauk, išplauk, aš atnešiau sūrio, sviesto, saldaus pieno. Taip šaukiamas Jonukas išplaukdavo į krantą, imdavo iš tėvo valgį ir vėl plaukdavo šalin. Išgirdo laumė ragana, kaip tėvas savo vaiką šaukė, atėjo prie ežero ir pati pašaukė. Jonuk, Jonuk, išplauk, išplauk, aš atnešiau sūrio, sviesto, saldaus pieno. Jonukas išplaukė, o laumė ragana pastvėrė jį ir įdėjusi į maišą nešasi namo. Penešdama pailso, pasidėjo savo naštą, atsigulė pailsėti ir užmigo. Jonukas išlindo iš maišo, pridėjo jį pilną akmenų, o pats sugrįžo prie ežero, rado savo lentą ir vėl nuplaukė savo. Ragana išsimiegojusi užsidėjo vėl maišą ir linksma parėjo namo. Tai dukrelė mėsos pasinešiau pilną maišą, suprašysiu visas pažįstamas ir iškelsiu puotą. Atsirišo maišą, jau ims Jonuką, augi žiūri, kad maišė vieni akmenys. Perpikus tuoj nubėgu prie ežero ir vėl šaukia, Jonuk, Jonuk, išplauk, išplauk, aš atnešiau sūrio, sviesto, saldaus pieno. Jonukas ir išplaukė. Ragana jį pastvėrus įdėjo maišą ir nešėsi jau be poilsio, o parnešus dar kelias dienas laikė. Visko davė valgyti ir gerti, ko tik Jonukas norėjo. Vieną dieną ragana gerai prikūreno krosnį ir sako dukteriai, dukrelė, aš eisiu viešnių suprašyti, o tu išlok krosnį, iškep Jonuką ir sudėjusi dubenis pastatyk ant stalo. Jonukas tuo tarpu priemenėje žaidė ir viską girdėjo. Kai tik ragana išėjo, duktė tuoj išlovė krosnį, paėmė lyžę ir šaukė Jonuką.
Jonuk, Jonuk, sėsk ant kryžės, aš tave pavėžinsiu po prieždą. O Jonukas, žinodamas, ką jam nori padaryti, atsakė, sėsk tu, aš tave pirmą pavėžinsiu. Tu nepavėši, atsakė raganiutė. Pavėšiu, tarė Jonukas. Raganiutė užsisėdo, o Jonukas tik šūst ją į krosnį. Iškepė mėsą, sukapoja, sudėjo į dubenis ir pastatė ant stalo, kaip senoji ragana liepė. Galvą nupjovęs, padėjo po patalais, kad viršugalvis ir kasos būtų matyti, o pats nubėgo ir lindo į šulinį. Kur mano dukrelė? Paklausė ragana sugrįžus ir įėjus su viešniomis į trobą. Ogi štai pataluose miega, atsakė viešnios. Reikia prikelti. Nekelk, tegu miega, sako viešnios. Žinai, nuvargo, kolei tokį krosnį pakišo, supjaustė ir sudėjo į dubenis. Ragana sutiko ir susodinus viešnės pradėjo be dukters valgyti mėsą. Prisivalgiusios viešnios užsimanė gerti. Ragana vėl norėjo kelti savo dukrelę, kad vandens parneštų, bet viešnios sudraudė. Geriau, sako, pačios nueisime. Ragana vėl paklausė ir paėmusi naščius pati išėjo. Eidama dainavo. Einu, einu vandenėlio su variniais kibirėliais, su auksiniais naščiukėliais, Jonuko mėsos priėdus, kraujo atsigėrus. O Jonukas iš šulinio atsiliepė. Eini, eini vandenėlio su variniais kibirėliais, su auksiniais naščiukėliais, dukrelės mėsos priėdus, kraujo atsigėrus. Iškirdus tai ragana be kvapo, nubėgo į trobą, pradengė patalus ir pamatė, kur dukrelės tai yra tik galva. Tada suprato, kad ne Jonuko, o dukrelės mėsos priėdė. Nubėgo tuoj pašulinį Jonuko žiūrėti. O Jonukas tuo tarpu išlindo iš šulinio ir lipo į medį. Atbėgus pašulinį ragana Jonuko jau nerado, bet besidairydama pamatė jį medyje besėdinti. Viešnios visas iškriko, o ragana norėdama Jonuką pagauti, ėmė graužti medį, kuriame jis sėdėjo. Jei begriaužint, atbėgo vilkas. Ką tu, kumutė, darai, paklausė jis ragana. Ragana papasakojo, kaip buvo, o vilkas nevagailėdamas jis pasakė. Tu, kumutė, turbūt labai pailsai, atsigul, pailsėk trupučiuką, o aš už tave pagraužėsiu. Ragana paklausė, atsigulė ir to jau išmigo. O vilkas apibėgo kelis sykius apie medį, tas vėl pasidarė toks storas, kaip ir buvo. Po to nubėgo savo į girę. Pabudus ragana pamatė, kad ją apgavo ir vėl pati graužti pradėjo. Jei begraužiant, tai bėgo zuikis. Ką tu, kumutė, darai? Paklausė jis kaip ir vilkas. Ragana pasipasakojo ir jam savo nelaimę. Bet kai zuikis sakėsi, pagraužėsias už ją, kad ji numiktų, ragana iš sykio nesutiko. Nesako, neapgausi. Na, vilkas taigi žadėjo pagraužėti ir tik apgavo. Nei graužė, nei ką. Tai koks nevidonas tas vilkas, nevagailėdamas jis atsakė zuikis. Aš, kumutė, niekam pikto nelinkiu. Gali drąsiai manimi tikėti. Ragana patikėjo, prigulė. O zuikis padaręs taip, kaip ir vilkas, nubėgo savo. Pabudusi ragana vėl pamatė apgautą esantį ir dar smakiau graužti pradėjo. Taip jį begraužint atbėgo lapė. Ką tu čia, kumutė, veiki? Paklausė į ragana. Taip ir taip pasiskundė ragana. Ai, kokia tu, kumutė, nelaiminga. Gal tu jau labai pailsai begrauždama? Duok man, aš pagraužėsiu. O tu, kumutė, primik. Pailsėk, kur matyti tokį medį vienai nugraužti? Ai, ne, negaliu, atsakė ragana, tu irgi taip kaip vilkas su zuikiu padarysi. O ką jie tie nevidonai padarė? Gi prašė kaip ir tu pagraužėti, o nei graužiai, nei ką, atsakė ragana. Tai kokie nevidonai? Ar tu, kumutė, likščiau nežinojai, kad jie baisūs apgavikai? Jie niekam gero nelinki. O aš, kumutė, niekam nieko pikto nedarau. Ir jei tu manim netiki, tai gali neužmigti ir pažiūrėti. Pamatysi, kaip aš graušiu. Ragana paklausė. Atsigulė ir tuo užmigo. O lapė apibėgo tris sykius apie medį. Ir jis vėl pasidarė toks, koks buvo.
Pabudusi ragana vėl pamatė, kad apgauta. Baisiai perpikusi, kuo sparčiausiai pati graužti pradėjo. Jau nedaug reikėjo, jau medis siubavo tuoj grius, jau jaunukas dreba medėse dėdamas. Lėkė tuo tarpu pro jį žąsis. Jaunukas ėmė prašyti. Žaselės, gulbelės, sumeskit nors po plunksnelę. Kai aš nulėksiu į tėvo dvarą, žalių vynų pagirdysiu, kvieteliais palesinsiu. Žąsis sumetė jam po plunksnę, bet dar buvo negana. Lėkė pro šalį antis ir to sumetė po plunksnelę. Ir jaunukas nulėkė į tėvo dvarą. Tėvas labai nučiuko ir iškėlė didelę puotą. Ir aš ten buvau. Midų alų gėriau, per barzdą varvėjo, burnoj neturėjau. Paskui įdėjo mane į medinę klumpę, šovė iš tos klumpės ir aš čionai atlikiau. Tai ačiū uždėmesi ir iki kitų naujų mielų susitikimų.